Nu ką, skruzdėlės neblogai maitinas. Ir aš bandau neblogai maitintis. Gali čia parodyti, tačiau viską. Netikia kep. Neblogą šašlikinę turim. Kalvę darbą. 5 mm blieką. Viską. Girt gali pasismeikti. Šlidla šašlikai. Labai neblogi. Deginas va, kad nebūtų furistai įdegę. Bandau išlyginti. Turiu operatorių dar. Simpatišką. Nu gerai. Nu ką. Tai reikia atsipalaiduoti biškį po gerų pietų ir vakarienės. Aš čia taip va poilsiauju. Jum rytoj turbūt į darbą reikia. Man tai nereikia. Mane čia gerai maitin. Čia visi klausėt, kada į reisą, kada naujas sezonas. Tai nu, maždaug gal, sakykim taip, švelniai tariant, atostogas persivertė jau antrą pusę. Neseniai visai. Tai... Na, jau neužilgas, kad tikim, jau mažiau negu tek pat liko laukti. Dar pats tiksliai nežinau. Gal ant rugsėjo išvažiuosiu. Plius minus. Pas mane nėra konkretumo darbė tokia. Kad pasakyčiau dienos tikslumą. Tai va, ką čia dar galim papasakoti įdomaus. Nežinau, ko čia... Šiandien tvarkiau biškį stogą kaime. Žuolę pjovau. Daugiau nieko tokio labai nevyko. Tai va, nutariau pasi nusiprausti. Tai va, šiandienai tiek.